Žaidimų balsas pristato. Šiandien žaidimo naujienose. Oculus VR ateityje tikisi sukurti super MMO žaidimą. Destiny projektų biudžetas gali viršyti 500 milijonų dolerių. Atskleista Wildsta atviro beta versijos testavimo data. Jau žinoma, kuri NBA žvaigždė papuoš NBA 2K15 žaidimo viršelį. Šiais metais nebus išleistas naujas Need for Speed žaidimas. Saints Row kūrėjai šių metų E3 parodoje pristatys dar du naujus žaidimus. Microsoft E3 parodos metu visą dėmesį skirs tik žaidimams. Ir dar daugiau naujienų iš žaidimo pasaulio. Taigi, pradedam! Visai neseniai iš žiūrovų gavome įdomų laiškelį. Molėtų gimnazijos mokiniai paprašė mūsų pagalbos. Šie vaikinai ir merginos siekia laimėti sumaniausios klasės vardą. Nutarėme jiems pagelbėti. O kaip galima tai padaryti? Tai reikia paspausti patinka ant rodomos nuotraukos. O į šią nuotrauką nukeliausite susiradę nuorodą mūsų YouTube kanale šių naujienų aprašyme. Kuo daugiau liuksų surink šie moksleiviai, tuo daugiau šansų jie turės pasidabinti sumaniausių jų titulų. Nepagailėkite minutėlę savo laiko ir pagelbėkite Molėtų gimnazijai. Šiandienos naujienose mes jums priminsime vieną seną, bet gerą projektą, kuris naujam gyvenimui persikelia it Feniksas iš pelenų. Vienas daugiausiai draudimų pardavinėti įvairiose šalyse susilaukęs projektas Kamagedan sugrįžta į mūsų kompiuterius. Naujoji dalis finansuojama minios atkeliavo į Steam Early Access sistemą. Kamagedan Reincarnation kuriamas ant visiškai naujo grafikos ir fizikos varikliuko. Kompanija Stainless Games darbuojasi iš peties. Jau šiuo metu trijose trasose galime pasivažinėti 6 skirtingais automobiliais. Kas žaidė senuosius žaidimus, tikrai pastebės, kad naujovių tikrai daug, bet visgi yra išlaikyta sena. Greitis, lūštančio metalo garsas, vylančių padangų kvapas ir klykiančių iš baimės pėsčiųjų balsai. Visa tai Kamagedan kasdienybė. Nuspręskite patys, ar bandysite užimti prizinę vietą pasikliaudami savo greičiu ir vairavimo sugebėjimais, ar tiesiog it tankas maitosite priešininkų keturračius žirgus. Nepamirškite ir įvairiausių kaskadinių triukų. Projekto pasaulis bus puikiai pritaikytas, kad už vairo sėdintys žaidėjai gautų gerą dozę adrenalino ir žinoma toną geros nuotaikos. Priminame, Kamagedan Reincarnation galite rasti Steam parduotuvėje. Nuorodas ieškokite mūsų YouTube kanale šių naujų. Vis dažniau įvairiose naujienose skamba Oculus Rift vardas. Šio įrenginio panaudojimo galimybės iš tiesų beribės, nuo kompiuterinių pramogų iki karinės pramonės ar mokymosi įstaigų. Bet visgi mums įdomiausi tie reikalai, kurie susiję su žaidimais, tad visus kitus šį kartą paliksime nuo šalyje. Oculus VR generalinis direktorius prasitarė, kad kompanija tikisi ateityje sukurti super MMO projektą, kuriuo visame pasaulyje mėgautųsi daugiau nei milijardas žaidėjų. Ambicingos užmačios. Na bet į viską pažvelkime kiek atidžiau. Dabartinis kompanijos savininkas gigantas Facebook turi patį didžiausią socialinį portalą. Jo pagalba tokie planai ir yra įmanomi. Pasak generalinio direktoriaus Brendono, svarbiausia žmonėms įrodyti, kad virtualioji realybė yra viso ko ateitis. Tada sekantis žingsnis būtų pritraukti milijonus žaidėjų. Kaipgi sėktis visą šis verslo planas, pamatysime po to, kai pagaliau parduotuvėse pasirodys galutinė Rift versija. Kompanija Activision jau senokai garsėja surenkanti milžinišką pelną iš savo leidžiamų garsių serijų. O kurgi šie pinigėliai keliauja? Pasirodo, kur dėti uždarbį finansininkai rado. Paaiškėjo, kad naujausių bandžių darbo Destiny biudžetas gali viršyti 500 milijonų dolerių. Šių metų rugsėjo 9 dieną turinti pasirodyti MMO nuotykių šaudyklė pareikalaus daugiau pinigų nei kad garsusis GTA 5. Pastarajam Rockstar Games išleido tik 250 milijonų, tad Destiny biudžetas yra net dvigubai didesnis. Žinoma, į minėtą sumą įeina ne tik žaidimo gamyba, reklama, pasiruošimas prekybai į įvairiausi renginiai ir panašūs dalykėliai kartais reikalauja daugiau šlamančių nei kad pats projektas. Norintys pirmieji išbandyti šį brangiausią kompiuterinį žaidimą, tai padaryti turės progą Liepos mėnesį vyksiančiame beta versijos testavime. Destiny bus skirtas senos ir naujos kartos konsolėms. Visai neseniai kompanija NCSoft atskleidė, kada iki projekto Wildsta galės išbandyti visi norintys. Atvirasis beta versijos testavimas startavo jau vakar, tad jau dabar galite siųstis žaidimo klientą ir prisidėti prie kitų smalsuolių. Priminame, Wildsta tai MMO RPG stiliaus projektas, kurio visas veiksmas vyksta paslaptingoje planetoje pavadinimo Nexus. Senovėje šios žemės buvo apgyvendintos ateivių rasės, žinomos Eldan vardu. Šiuo metu planetoje kovoja dvi skirtingos frakcijos – Dominion ir Exiles. Darbai ties Wildsta projektu buvo pradėti dar ankstyvaisiais 2005 metais. Norintys pamatyti, ką per tiek laiko nuveikė KBN studija, nuorodos į beta ieškokite naujienų aprašyme. Kiekvienais metais kompanija 2K Sports išleidžia po naują krepšinio simuliatorius NBA 2K dalį. Tai jau tapo tradicija, bet žaidėjus visada domina vienas klausimas, kuris atletas bus pagrindinis naujame žaidime. Pastaruoju metu projekto žvaigždėmis buvo Michaelas Jordanas ir LeBronas Jamesas. Šiais metais išvysime naują veidą. NBA 2K15 dėžutės viršelį papuoš Oklahoma Thunder atstovas Kevinas Durantas. Šį krepšininką vieną kartą jau galėjome išvysti ant žaidimų dėžučių. Jo atvaizdas buvo ir NBA 2K13 viršelyje. Tiesa, tada šia garbė jis dalinosi su Blake'u Griffinu ir Derek'u Rose'u. Pats šios sporto šakos numylėtinis kol kas nepateikė jokio komentaro apie 2K Sports sprendimą. NBA 2K15 kaip visada pasirodys rudenį.
Need for Speed žaidimų serija yra viena iš žinomiausių pasaulyje. Kiekvienas vaikas ir suaugęs tikriausiai yra bandęs šiame lenktynių projekte pasivažinėti kompiuterinėmis mašinytėmis. Pirmoji dalis pasirodė lygiai prieš 20 metų. Per visą šį iš tiesų ilgą laikotarpį keitėsi kūrėjai, pavadinimai, mechanika. Tad mums buvo pateikta labai didelė šių lenktynių įvairovė. Deja, bet pastarosios dalys dažniausiai nepateisindavo nei leidėjų, nei žaidėjų lūkesčių. Tad tokia situacija matyt privertė susimastyti. Po ilgų svarstymų buvo prieita prie sprendimo, pasak kurio šiais metais neišvysime naujos Need for Speed dalies. Ghost Games generalinis direktorius Markus Nilsson parašė atvirą laišką, kuriame paaiškinama susiklosčiusi situacija. Jo vadovaujama komanda yra pasinėrusi į darbus. Pasak Markuso, jie nori žaidėjams pateikti tai, ko jie jau seniai prašo. Norint įgyvendinti visus lūkesčius žaidimo kūrimo reikia skirti daugiau laiko. Tad viską rezimuojant, naujausią Need for Speed serijos dalį išvysime tik 2015 metais. Ghost Games studijos atstovai stengiasi įsiklausyti į kiekvieno fano norus ir galutinį produktą paruošti kuo geresnį. Telieka tikėtis, kad papildomi 12 mėnesių laukimo bus to verti. Šių metų E3 paroda nenumaldomai artėja. Kiekvieną dieną mus pasiekia viena už kito įdomesnės naujienos, kogi galime laukti šiame grandiozinėme renginyje. Žaidimų leidimų užsimanti kompanija Deep Silver pasigyrė, kad gegužės 10 dieną Los Andželo mieste jie atskleis du dar neanonsuotus projektus. Ir tai bus ne šiaip smulkus žaidimukai, o aukščiausio lygio 3A standarto produktai. Spėliojant, kas per saldainiukai mūsų čia laukia, galime priminti, kad Deep Silver savo magiškoje skrybelėje turi tokias garsias serijas kaip Saints Row, Dead Island ir Metro. Savaitės pradžioje pasakojome apie pristatytą naują Call of Duty serijos dalį pavadinimu Advanced Warfare. Praėjus kelioms dienoms po oficialaus anonso, žaidimo kūrimo užsimanti kompanija Sledgehammer Games atskleidė, kad tai nebuvo pirmasis jų pasirinkimas. Pasak jų, pirmiausia studija dirbo ties visiškai kitokiu Call of Duty žaidimu. Veiksmas mus turėjo nukelti į Vietnamo karo teritoriją. Vaizdas žaidėjams būtų pateiktas trečiojo asmens perspektyva. Nauja mechanika ir baugi atmosfera buvo daug žadanti. Pasak kompanijos atstovų, jie tikrai mėgavosi ištisus 9 mėnesius besidarbuodami ties šiuo savo kūriniu. Buvo paruošta net 15 minučių demonstracinė versija. Tiesa, ši nauja idėja nepatiko Activision, tad visi darbai buvo nutraukti. Sledgehammer Games darbuotojai grįžo prie Call of Duty standarto ir ėmė gaminti Advanced Warfare. Gaila, bet taip ir nesužinosime, kas būtų buvę, jei šių metų rudenį visgi sulauktume kiek kitokios serijos dalies. Lapkričio 4 dieną sužinosime, ar Activision sprendimas buvo teisingas. Microsoft kompanija po Xbox One konsolės pristatymo renginio susilaukė didelės kritikos bangos. Begalės žaidėjų skundėsi tuo, kad naujasis įrenginys akcentuojamas daugiau pašaliniams produktams, o ne kompiuteriniams žaidimams. Panašu, kad naujasis Xbox padalinio direktorius su trenksmu ruošiasi pakeisti šią situaciją. O kur tai geriau padaryti nei didžiausiame metų žaidimo pasaulio renginyje E3? Microsoft savo konferenciją pavadino gana aiškiai – Game On. Phil Spenceris prižadėjo galybę naujos informacijos apie jau žinomus produktus ir dar daugiau žinių apie dar neanonsuotų žaidimus. Būtent naujų projektų pristatymai ir turėtų susilaukti daugiausiai dėmesio. Microsoft Game On vyks birželio 9 dienos rytą. Kaip visada, visa konferencija bus tiesiogiai transliuojama internetu. Tad pasiruoškite rimtoms naujienoms. Tikimės, E3 paroda bus naujas laiptelis Xbox One konsolės gyvavimo cikle. Po galybės naujienų iš žaidimo pasaulio laikas pažvelgti, ką per praėjusias 7 dienas mums palikote komentarų skiltyje. Praėjusį penktadienį mes jūsų klausėme, koks istorijos vingis kompiuterinėme žaidime jums buvo įsimintiniausias. Šį kartą mums labiausiai patiko Ainis G komentaras. Labiausiai jį sukrėtęs įvykis buvo Mafija 2 pabaiga. Aini, mes tau pritarėme. Toks istorijos vingis buvo iš tiesų sukrečiantis. Gal dėl to ir būtų šaunia mintis pratesti šiuos įvykius Mafija 3 dalyje. Laikas jums pateikti naują užduotį. Lietuvoje vyksta prezidento rinkimai. Tai ir susimastėme. Koks kompiuterinių žaidimų personažas labiausiai tiktų šiam postui? O kad būtų dar įdomiau, įvardinkite, kokį pirmą įsakymą turėtų pateikti šis išrinktasis. Jūsų nuomonių šiuo klausimu lauksime komentarų skiltyje. Kuo įdomesnis pasisakymas, tuo daugiau šansų, jog būsite pagerbtas kito penktadienio žaidimų naujienų laidoje. Tad linkime smagios kūrybos. Praėjusias kelias dienas, žvalgydamiesi po galybę įvairiausių portalų ir internetinių parduotuvių, atradome dar vieną ir tikimės neblogą kampelį pavadinimu hotgame.lt, kuriame galima įsigyti naujausių asmeninių kompiuterių žaidimų už patrauklią kainą. Siūlome ir jums užsukti pas hotgame.lt į svečius ir įvertinti, kas ten gero. Nuorodą rasite naujienų aprašyme. O dabar laikas konkursams. Šiandieną vienas žiūrovas galės džiaugtis atjaunėjusi ir pagražėjusi Age of Mythology Extended Edition žaidimo versija. Ji keliauja pas YouTube žiūrovą keistu vardu Doge Drifter. Sveikiname nugalėtoje. Pasitikrinkite savo YouTube gautų laiškelių dėžutę šiandieną vakare. Pirmadienį esame paruošę patrakusi ankstyvos stadijos žaidimą Kamageddon Reincarnation. Norint jį laimėti, jums reikės užsiprenumeruoti mūsų YouTube kanalą arba tapti mūsų draugu Facebook'e arba komentaruose po šiomis naujienomis YouTube kanale ar Facebook puslapyje atlikti savaitės užduotį, kurią skelbėme anksčiau. Na o dar viena antra žaidimo kopija keliaus pas žiūrovą, kuris teisingai sudės Steam prisijungimo raktą, kurį paslėpėme šių naujienų metu. Sėkmės dalyvaujantiems! Tai buvo visos naujienos, kurias jums paruošėme šiandienai. Gero poilsio savaitgalį, susimatysime pirmadienio ryte. Iki!